darbų pristatymą. Nes iš tikrųjų, tai man yra garbė būti čia. Jūs galvojat, kad aš sutinku ir visą kitą. Man yra didžiulė garbė būti čia. Atstovauti tokią nepaprastą unikalią organizaciją. Tai man yra didžiulė garbė. Dievo keliai nežinomi, nesu pagalvojus, kada atsakysiu ir kalbėsiu apie tokią organizaciją, kuriai dalis direktorių buvau daugelį metų, dabar einu direktorės, generalinės direktorės pareigas. Tai pirmą skaidrę parinkau ne dėl to ateitininkų. Ateitininkų organizacija Talpa remia daug metų, yra čia ateitininkų stovykla. Ir organizacija iš tikrųjų geriausiai atitinka visus ateitininkų 5 principus. Tai man buvo labai miela pirmą skaidrę pristatyti ateitininkus, nes tai tikrai yra labai gera juos remti ir būti dalimi jų. Prie Lietuvių katalikų religinės šalpos kūrimo šios organizacijos, kuri yra nepaprastai unikali ir apie kurią žino iš tikrųjų nedaugelis, prisidėjo nepaprastai didelis žmonių būrys, žinomų kunigų, vyskupų, vienuolių, geradarių, savanorių, geradarių aukotojų. Tai oficialiai, pasakant, Lietuvių katalikų religinė šalpa remia katalikišką ugdymo, religinę ir karitatyvinę veiklą Lietuvoje ir jos išeivijoje. Šalpos organizacija buvo oficialiai registruota 1961 metais vasario 2 dieną. Prelatas Jonas Balkūnas, prelatas Juozas Končius ir vyskupas Vincentas Brizgys buvo pagrindiniai organizacijos steigėjai. Jie organizaciją laikė tiesiog kaip savo kūdikiu. Atidavė visą savo laiką, visas jėgas ir tiesiog ruošė dideliems, be galo kilniems ateities darbams. Čia matote pirmąją Lietuvių katalikų religinės šalpos tarybą. Kelių kunigų trūksta, tai buvo kilus iš kunigų, iš tų idėjų. Ir pirmasis šalpos tikslas buvo remti kovojančią bažnyčią Lietuvoje ir gelbėti už tikėjimą ir tėvynės meilę spaudžiamus, skriaudžiamus lietuvius. Antrasis tikslas buvo remti persekiojimus tikinčiuosius, religinius vadovus ir bei Sibiro tremtyje ištremtus lietuvius bei jų šeimas. Šiandien yra pakankamai sunku gauti tų tikrų, tikslių be galo duomenų, nes tie duomenys iš senesnių užrašų buvo iš tikrųjų net specialiai neregistruojama pavardžių žmonių, kurie tiksliai gavo šalpos paramą ir buvo tam tikslas, kad kažkokiu būdu jiems nepakenkti. Veikla buvo pogrindyje. Remiami žmonės dirbo pogrindyje. Tai buvo tiesiog tik norima apsaugoti juos, nes šalpos veikla pati vyko pogrindyje. Tai iš tuometinio 1983 metų organizacijos leidžiamo biuletinio sužinome, kad religiniai šalpai materialiai rėmė persekiojimus dvasiškius, tikinčiuosius bei įkalintus į kalėjimą ir jų šeimas. Parama buvo be galo įvairi. Religiniai reikmenys, Lietuvos dvasiškiams sergantieji būdavo aprūpinami vaistais, maisto produktais, įkalintieji drabužiai bei bet kokiom reikalingom tuo metu priemonėm ar maistu ar įvairiais kitokiais. Tuoj po karo Lietuvoje reikėjo atnaujinti apgriautas bažnyčias. Jos buvo visiškai sunaikintos. Tai trūko liturginių drabužių, liturginių reikmenų, žvakidžių, taurių, smilkytuvų, kryžių, monstarancijų, rekvizicijų, paveikslų, vėliavų. Kaip, žinot, kaip persikraustoti naują namą į naują butą ir turi pradėti nuo naujo, turi viską superti. Taip tokioj pozicijoje atsidūrė Lietuvos bažnyčia.
Prašymai tuo metu būdavo gaunami iš įvairių Lietuvos parapijų. Šiuo būdu iki 77 metų buvo paremta 1514 bažnyčių. Tai buvo vienkartinė ar daugkartinė parama. Tūkstančiai liturginės medžiagos pateko ir į Lietuvą, ir į Lenkiją. Atvykstantieji iš Lietuvos ar vietiniai keliaujantys į Lietuvą buvo įtraukti į tą pogrindžio misiją. Būdavo perduodama tiem žmonėm, kurie vyksta į Lietuvą, buvo pasakyta, su kuo susisiekti, perduoti paketėlį, perduoti dovaną ir taip patekdavo tiems, kuriems buvo skirta ta parama. Tai iki 77 metų buvo sušelti 1346 asmenys. Vieni gavo vienkartinę, kiti daugkartinę paramą. Paliegusiems, ypatingai dvasiškiams ir pareigas praradusiems dvasiškiams, ypatingai buvo skiriama tas dėmesys, nes jie atsidūrė toj beviltiškoje situacijoje. Taip? Tai čia buvo religinė šalpa visą laiką įsitraukė į tą, kuriems būtent ta situacija buvo beviltiška. Religinė šalpa per pirmus 16 veiklos metų teikė pagalbą seselėms, kurios buvo sušelktos iki virš 1000. 1480 seselių buvo sušelkta. Jos buvo į tą patį sąrašą, kuris buvo ir dvasiškius šelpiama, ir kuriems labiausiai buvo reikalinga pagalba. Joms buvo siunčiami vaistai, pasiklausimo aparatai, akiniai ir įvairios kitos medicininės priemonės, kurių reikėjo tada tuo metu seselėms. Dar viena reikšminga šalpos veiklos rytis buvo religinių knygų, katekizmų, maldaknygų bei kitų knygų religinių leidinių leidyba. Ta Lietuvoje tuo metu buvo visuotinis religinis rašto badas. Religinė tematika knygų leidyba buvo visiškai uždrausta. Tokia tematika knygų buvo neįmanoma išleisti, spausdinti Lietuvoje. Čia vėl šalpa atėjo į pagalbą. Čia pasitarnavo to, kad buvo leidžiama, spausdinama, platinama knygos, pakraunamos į konteinerius ir siunčiama į Lietuvą. Tai tuometinėje Lietuvoje ta tematikos leidimas buvo uždraustas, tai išplatinta šalpos lėšomis buvo 48 400 virš vienetų įvairių religinių ir kitokių knygų. 76 metais šalpos veikla šiek tiek pradėjo keistis, kai į pareigas direktoriaus kai kunigas Kazimieras Pugevičius perėmė reikalų vedėjo pareigas. Ir 79 metais buvo įkurtas šalpoje padalinys Lietuvių informacijos centras. Centro pagrindinė užduotis buvo sutelkti dėmesį, skleisti informaciją. Čia buvo didžiausias uždavinys. Mums dabar lengva kalbėti, skleisti informaciją, tai yra vienas mygtukas, ne? Mes turim socialinius tinklus, internetas, paspaudžia mygtuką, visi žino, bet pagalvojus, kai šalpa tą sugebėjo padaryti be socialinių tinklų, be interneto, tai nesuvokiama yra dabar. Bet tas buvo atlikta savanorių ir daugelio žmonių savanoriška intencija. Tai man tas labai, angliškai sakytum, glaudžiamai. Šalpa per Lietuvių informacijos centrą tuo metu atliko neįkainuojamą politinį informacinį darbą, nes tapo iš tikrųjų pačios patikimiausios informacijos šaltinis. Informacijos centrą finansavo Lietuvių katalikų religinė šalpa. Informacinis centras leido budletenius, kurie buvo cituojami tokiuose žiniasklaidos priemonėse kaip New York Times, BBC Radio, The London Times, Korea de la Sera, National Review ir kituose Amerikos, Vokietijos, Australijos, Anglijos, Olandijos, Šveicarijos, Prancūzijos ir kitų šalių viešuose
publikacijose ir leidžiamuose leidiniuose. Ypatingai buvo didžiausias pasiekimas, tai buvo, kai patekdavo ypatingai prestižinius leidinius, kaip New York Times ar Washington Post. Tai buvo didelis tikrai pasiekimas, tai, bet tas buvo atlikta, tai priėjo prie tokių leidinių, tai tikrai mes galim tiesiog labai pasidžiaugti. Informacijos centras rėmėsi pogrindžio šaltiniais, kurie prasiverždavo pro blokados ir pro blokadą ir pasiekdavo New Yorką tik religinės šalpos žinomais patikimais keliais. Ir kaip minėjau, šį kurjerio darbą buvo iš tikrųjų įsitraukę ne tik Lietuvos rezistentai, bet ir jiems prijaučiantys akademikai bei kiti užsienio diplomatai bei korespondentai. Ilgiausiai leistas ir plačiausiai pasklidęs pogrindinis leidinys, jums visiems gerai žinomas, Lietuvių katalikų bažnyčios kronika. Pagalvokit, 17 metų pogrindyje leistas leidinys. 17 metų. Neveltui kitais metais Seimas pripažino ir minės kronikos metus. Yra ką žinėt, tikrai. Tai kronika buvo iš tikrųjų gyvos tos persekiamos tautos religinių, tautinių įvykių dokumentas. Buvo registruojama viskas, kaip pažeidžiama yra bažnyčios varžymas, kaip ateizuojamas jaunimas ir persekėjimas, žmogaus teisių pažeidimo faktai, viskas buvo įrašyma, įrašyta. Kronikos pradininkas buvo kunigas Sigitas Tamkevičius, dabartinis kardinolas. Tai yra didžiulis indėlis bažnyčiai, didžiulis šalpos indėlis prisidedant prie šitos nepaprastai didelės misijos. Kaip nuotraukoje matote, perdavimas nebuvo tik perdavimas. Buvo toksai kūrybingas žmonių pasiaukojimas, kurie rizikuodami net savo gyvybę, dėdavo juosteles filmavimo į veidro pudros dėžutes, į dantų pastos tubeles, vyniojo į saldainių popierėlius. Koks kūrybiškumas, ne? Koks pasiaukojimas ir ryžtas tų žmonių, kurie bet kokiamis sąlygomis, bet kokiu būdu tą darė. Jie žinojo, kad vykdo ne tik tai, kas reikia, jie daro darbą Dievui, taip, skelbia Dievo žodį ir bando išlaikyti tą tautos katalikiškumo židinį, kad nepraradimą. Tai nebejotinai kronika buvo vienas iš reikšmingiausių to meto rezistencijos leidinių. Tai iš tikrųjų aš dabar norėčiau jūs pakviesti į trumpą video pasiklausyti sesutės Elenos Gerardo Šuliauskaitės prisiminimų. Ji Lietuvoje tiesiogiai dirbo su kardinolu Tamkevičiu, buvo pakviesta dirbti ir jos tik man taip patinka geranoriškas nusiteikimas, jis taip maloniai viską atsimena ir pasako, tai yra žymiai maloniau iš tiesiogiai iš jos išgirsti negu net iš manęs. Tai kviečiu sesutę Eleną. Nu, maždaug tenai gal rugpjūčio, gal rugsėjo mėnesį vyresnioji liepė važiuoti į Simną. Pirmiausia, iš darbo išeiti, dirbau bibliotekoje vyredaktorė knygų tvarkymo skyriuje. Liepė išėti iš darbo, išėjau iš darbo. Važiuok į Simną. Nuvažiau į Simną. Nežinau, ko aš važiavau. Sakė, važiuok, o ten dirbo kunigas Sigitas Tamkevičius. Ir kai nuvažiavau, sėdi kunigas Zdebskis, kažką rašo, jisai irgi rašo kažką, tai man pametė ploštelį, kažkokiu tai raštelius, sako, patvarkyk. Aš tvarkau, jis sako, aš žinai, ko tu važiavai, sako, ne, dirbsiu kronikoje. Ai, sako, gerai. Svarbiausia, kad vyresnioji liepė, Dievo valia, nu tai Dievas žino, ką daro, nu. Ir nuo tada
jis būdavo, jis surenka visą medžiagą, įvadą parašo, nu ir maždaug paskirsto, nu, o paskui reikia visą, nu, iš didelių raštų, tokių reportažų reikia padaryti labai nedaug. Tik tai labai konkrečiai, taip jau viskas padaryta, tai vieną egzempliorių arkivistikas tėvui Sigitui, o kitą aš vežuosi į Vilnių. Ir tada tėvas Sigitas duoda ne egzempliorių, bet tą pluoštą, 8 ar 12 egzempliorių. Ir tada jisai duoda saviems, kurie atperspausdina, daugiausiai seseliai spausdindavo, padaugindavo, o jis pats nufilmuodavo ir tada jau per Maskvą, pradžioj per Maskvą išta į Ameriką. Prie religinės šalpos susikūrė informacinis centras. Jos sekretorė buvo Gintė Damušytė, o Pugevičius tai buvo direktorius religinės šalpos. Tai Gintė versdavo į anglų kalbą ir išverstus egzempliorius išsiuntinėdavo tą vienintelį numerį, kurį gauna, tą naujausią. Išsiuntinėdavo ambasadoms visoms, universitetams, arkivyskupijoms ir visokiems aukštiesiems dvasininkams. Ir taip, kad visame į Indiją, į Afriką, visur pakliūdavo Lietuvos kronika. Aušra irgi siūsdavo kartu su kronika. Tai Aušra domėjosi tik tai lietuviai. O kronika domėjosi visi, kadangi katalikų bažnyčia kenčia, tai visiems skauda širdį. Ai, jis ten Afrikoje, jis ten Australijoje, jis kur nors buvo. Todėl vat, visiškai kitas populiarumas buvo. Nu, ir jeigu ne religinė šalpa, jeigu negerėja kunigas Kazimieras Pugevičius, Kuzminskas, Šomkaitė, Andrašiūnai ir visi kiti, tai mūsų balsas būtų buvęs labai labai silpnas ir būtų, nu, prapuolęs, nu, kaip čia pasakyti. Nu, nežiūrėkit, kiek daug pogrindžio leidinių buvo. Išeina keli ir dingsta, išeina keli ir dingsta. Va. Ir tai čia antras dalykas, jie buvo suorganizavę Amerikoje maldos akciją. Tai irgi Dievo pagalba buvo labai, labai akivaizdi. Ir šitie ir tie Dievo pagalbos įrankiai, tai buvo religinė šalpa ir šitie tie, kurie labai mylėjo Lietuvą. Ir Lietuva tikrai turi būti ypatingai dėkinga jiems, ypatingai. Ne tik tai, kad pavyzdžiui padėjo, bet ir tas dvasinės palaikymas labai buvo stiprus. Šalpa labai rėmė materialiai. Siūsdavau siuntinius, daugiausiai daktarė Rožiai, bet būdavo taip, kad lietuviai labai labdaringi ir jie už savo pinigus siūsdavo. Pirkdavo visokius dalykėlius ir siūsdavo, kurie čia lietuviai labai reikalingi. Pirmiausia, Rožė siūsdavo kanceliarinius dalykus, kaip lipnė juostelė, nes ten reikia ten filmuką priklijuoti, ar ten net būdavo taip, kad turistai atveždavo vaškuotės ar matrisas kur dauginimui. Jau čia baisi rizika, bet atveždavo. Va taip, labai, kaip Amerikos lietuviai, labai labai. O dabar, kai siūsdavo siuntinius iš Amerikos, iš partai būdavo deda bulijonų, kokių pas mus niekad nebūdavo, tų kubukų visokų, tai juos į kalėjimą siunčia, kalinių šeimoms. Nu va, štaip, nu tai labai daug atsiuntė vieną kartą Rožė didelius kailius labai šiltus. O tada Antanas Terleckas buvo ištremtas į Magadaną, ten baisiai šalta. Ir tos kailinius persiuntė jam. Vienu žodžiu visokiais. O antras dalykas, tai bene didžiausia tokia buvo, stambiausia dovana, tai buvo ne pinigais, bet atvažiavo
mūsų arkivyskupo Gintaro mama. Oficialiai ten buvo Marija Gruš, o mes ją vadinam Grušienė. Ir atvažiavau su tuo tokiu geltom plaukiu jaunikliu. Žinukas kaip reikalas, tai dabartinis arkivyskupas Grušas Gintaras. Jie buvo atvažiavo, nu ir tai labai buvo rizikinga ir jie nupirko dvi mašinas, kurios buvo skirtos pogrindžiui, arba parduoti jas ir turėti pinigus, arba naudoti. O tas laikais turėti gauti mašiną, tai buvo baisiai sunku, reikėjo talonų, reikėjo visokių dalykėlių. Ir buvo nusprendę taip, kad vieną mašiną arkivyskupui Steponavičiui, antrą Slatkevičiui. Kai nuvažiavom pas arkivyskupą Steponavičiui, sakom, jums amerikonai nupirks mašiną. O jis taip rimtai, jokių mašinų, nieko. Sakys, va, užsienio žvalgybą remia, tai užtatais tai varo tą antitarybinę veiklą. Atsisakė ir vyskupas Slatkevičius. Ir tada tas mašinas už dolerinėje nupirko Bronytės Vazgelevičiūtės vardu ir mūsų Benignos Irutės Stumbrytės vardu. Ir paskui perpardavė kunigui Stamkevičiui ir Izdebskiui. Tai kai per karantas, per tardymus, tai baisiausia paudau Bronytę ir seserį Benigną. Kur tos mašinos? Jie saugumas nesuveikė ir nepastebėjo, kada jie kampą perrašė ir perdavė. Nu, kažkaip apiformino kitiems. Nu, tai buvo didžiulė parama, tai buvo tikrai tada gauti tokią mašiną buvo stebuklas kunigėliui, va taip. Nu, tai čia tokia viena iš didžiųjų. O paskui, o tokie siuntiniai, tai jau tenai jau būdavo vis kalinių šeimoms ir kur tik tai reikėjo ten kur matom reikalas ir taip, štai kad buvo labai vargingai gyvenančių va, tokių va, kalinių šeimų. Nu, o paskui jau kaip laisvė atėjo, nu tada prasidėjo stipendijų skyrimas. Pastovės skiria gabiems studentams stipendijas, kurie mokosi užsienyje ar čia Lietuvoje mokosi. Buvo tokių puidokų šeima, 11 vaikų, vyriausias nežmoniškai gabus, tai jam visą laiką mokėjo šalpą stipendiją. Ir dabar moka stipendijas. Ir paskui knygų leidyba. Nu, čia jie siuntos, pavyzdžiui, tik viršų yra šita visa serija knygų. Tai galybiškai tų arba visos 10 knygų kronikos ir kitokios profesoriaus Antano Paškos knygos. Viską, ką tik galėjo viską siunti į Lietuvą, o tai atsiūs tiek daug knygų. Tai buvo ne taip paprasta, tai kainavo labai didelius pinigus. Ačiū sesutei Elenai už gražų apibūdinimą, prisiminimus iš kronikos. Man tik jos labai patiko, kai jinai sako, gerai, Dievo valia, koks džiaugsmas. Ne, kad mums visiems tai būtų, tik Dievo valia, sutinku. Ir įžvelgti tą Dievo valią ir vykdyti ją. Be galo didelį indėlį šalpos augimui ir plėtrai įnešė jau labai gerai visiems žinomas vyskupas Paulius Baltakis, kuris vadovavo šalpai iki 2009 metų. Jis kalbėjo, materialiniai ištekliai reikalingi ne tiek skurstantiems ar vargstantiems pagelbėti, kiek tautiečių bendratikių religiniam gyvenimui puoselėti. Labai jautėsi tas pranciškoniškas vyskupo dvasingumas ir tautinis idealizmas, ypatingai bendradarbiaujant su aukštais dvasiškiais, katalikų bendruomenės nariais
hierarkais, su popiežiumi Jonu Pauliumi II susitikimas, susitinkant su JAV prezidentu Ronaldu Reiganu ir kitais bažnyčios atstovais ir hierarkais, tai tas labai buvo didžiulis indėlis augimui ir jautėsi šalpoje. Vienas iš didžiausių, o čia nuotrauką matome, 25-ojo veiklos jubiliejaus akimirkas, vyskupas Paulius kairėje. Čia New York arkiviskupijos vicekanceliarija Greer arkiviskupijos vardu sveikina lietuvius ir pažada, kad platins ir skleis žinę katalikiškam laikraštyje New York Catholic. Vienas iš svarbiausių ir didžiausių šalpos paremtų leidybinių projektų yra iš tikrųjų švento rašto Senojo ir Naujojo testamento leidimas lietuvių kalba. Senąjį testamentą iš originalios hebrajų, aramėjų ir graikų kalbų į lietuvių kalbą išvertė talentingas ir kompetentingas kunigas profesorius Antanas Rupšys. Tuo metu gyveno New York'e ir dėstė mokslus, 25 metus dėstė mokslus New York'o Manhattan'o kolegijoje. Tai 98 metais katalikų pasaulio leidinių leidykla išleido šventojo rašto, išleido šventąjį raštą ir Senąjį ir Naująjį testamentą 20 tūkstančių egzempliorių tiražu. Tai šalpa tam paskyrė 217 tūkstančių dolerių. Tai tuo metu lietuvių tauta būtų negalėjus sau leisti tokio dalyko. Tai šventas raštas buvo didžiulė dovana tautai. Kaip ir anksčiau, taip ir net ir dabar, įvairiom organizacijom kaip Caritas yra iš tikrųjų tiek archyvose daug nuotraukų ir yra nuotraukų net ir be užrašų ir kitos su užrašais. Ir kai pamatai tiesiog tokias mielas akimirkas, ne, Karito atstovė groja kronyje kažkur, suorganizuoja senelių globos namuose vakaronę, ne, už ką jį organizuoja, perka maistą, gal atveža autobusą. Karitoje gauta parama yra iš šalpos. Tokie maži dalykai, bet jie yra niekur neviešinami, nieks apie juos nežino, bet kai randi tokias nuotraukas, tai miela matyti. Parama tikybos kabinetams, perkami vadovėliai, organizuojamos rekolekcijos, renginiai jaunimui. O ne, kaip jaunimas, o jaunimas irgi buvo tuo metu, kiti, kurie net nėra girdėję apie Dievą, apie katalikiškas vertybės, ne, bet ta parama, injekcija tam tikrai reikalingam organizacijai, kuri pasiekia tą vaiką, pasiekia tą senelį, yra toks nepaprastai didelis indėlis bendrovių sumoj pajamus tam doram tautos augimui. Doram, taip teisingai pasakiau. Taip pat ir daugiavaikiams šeimoms, ne, vaikų visokiems įvairiausiams centrams, vaikų globos namams. Čia nuotraukos iš anksčiau yra 99 metai. Tai, o sesutė, čia tiesiog įmatosi, o kai parama nuėjo kažkur į karitą, kažkas gavo sumą pinigų, o kai kas, kaip jinai atsidūrė žmonių rankose. Tokios akimirkos tiesiog matosi, kaip jos atsirūdytis. Čia sesutė Doloresa, Dolorita dalina paruoštus maisto maišus. Tai ta parama nueina sesutėms, sesutė surenka, superka maistą, sukviečia šeimas, kuriam reikia pagalbos, šeimos ateina į parapiją, pas kunigą jie pasiema. Arba viešini čia vienišiems, bedaliams, Kaišiadorių vyskupija buvo suorganizuotos kūčios. Tai čia tik mes turim, kaip sakiau, dėžės nuotraukų. Yra toks nepaprastai didelė informacijos kiekis, kurį suvirškinti ir pateikti yra sunku. Tai šiandien šalpa siekia išauginti, toliau auginti ir išauginti teisingą, sąžiningą, darbščią katalikiškom vertybėm vedina jaunąją kartą. Ir ne tik jaunąją kartą, padėti vyresnio amžiaus žmonėms.
suvokdami, kad Lietuvos jaunimas yra Lietuvos ateitis. Tai iš tikrųjų šalba teikia nepaprastai didelį dėmesį ir skiria Lietuvos jaunimo dorai ir krikščioniškam auklėjimui. Čia turiu mūsų svetainėje, angliškoje svetainėje www.lcraid.org. Mūsų iš tikrųjų yra pagrindinė svetainė, čia yra visos nuotraukos iš socialinių tinklų, paskutiniai mūsų projektai, kas norite rasti iš tos video, kuriuos matėte, matysite dar, viskas yra mūsų svetainėje. Tai šiandien šalpa remia prie viskupijų, parapijų, veikiančių jaunimo centrų projektus, katalikiškų mokyklų bei darželių veiklą, katalikiškos krypties organizacijų renginius, stovyklas, kultūrinės ir socialinės programas, jaunimui skirtus katalikiškos tematikos leidinius padeda leisti, jaunimo sielovados projektus, senelių prieglaudos namus, didelės organizacijas, tokius kaip Mykolo Sopočkos hospisa Lietuvoje, Lietuvos karita, svetainė Bernardinai LT, Marijos radijas, mažoji studija ir daugelis kitų. Tik kelis suvardinti yra, man viena moteris sako, gavau jūsų žiniaraštį, sako, aš nežinau, kad tiek Lietuvoje organizacijų. Jo, nes negali jų žinoti, jos tokios mažos prie pavienių parapijų kaimelių įsikūrė, bet jos mus pasiekė. Tai kaip šalpa pasiekė tuos, kurios labiausiai reikia? Į mus kreipėsi, į šalpą kreipėsi organizacijos du kartus per metus. Rašo prašymą, pateikia internetu ir ką jos ten rašo? Jos parašo, mes organizuojam stovyklą, į stovyklą bandom surinkti vaikus iš socialinių šeimų. Jiem reikia pagalbos sumokėti už kelialapį, už maistą, už autobusą. Yra samatos lentelė, kur tiksliai bus panaudoti tie pinigai, kiek autobusas kainuoja, kiek maistas kainuoja, kiek dienų ten stovykla bus, kiek tų vaikų bus. Ir tas pats principas, kad kokiam projektui, ar senelių globos namams, ar karito kažkokiam projektui. Ir ne tik prašymas yra prašytas tos organizacijos, jie kreipiasi Lietuvoje į savo kunigą ir į savo vyskupą, kuris patvirtina jų prašymą. Jisai ir parašo savo komentaruose, taip, būkit, atkreipti dėmesį šitas be galo reikalingas projektas. Būtinai reikalingas, kad tęstųsi veikla. Tai mūsų direktorių taryba renkasi du kartus per metus ir svarsto be galo išsamiai ir idealiai viską perskaitę ir ypatingai atkreipia dėmesį į tuos užrašus kunigo ar vyskupo ar ordinaro, kuris patvirtina, kaip svarbus yra projektas. Nes kai kurie yra netokie svarbus, tai tas yra didelis darbas direktorių tarybos atkreipti dėmesį ypatingai tiems, kuriems reikia pagalbos. Tai toks didelis procesas, bet per daug metų šalpa išvysčius yra be galo gera ir pasiteisinusi sistema, kuri pasitvirtina ir atlikus projektą, už projektą yra atsiskaitama, atsiunčiama ataskaita, kaip matot, nuotraukas atsiunčia ir mes taip žinome, kad tai projektas buvo gal vertas dėmesio ir mes į jį atkreipsim dėmesį kitais metais, jeigu vėl jie į mus kreipsis. Tai kalbant, sujungiant istoriją ir dabartį, iš tikrųjų šalpa keitėsi kartu su tauta. Esant politiniai priespaudai, teikė visokiojopą pagalbą atsigauti Lietuvai, nepaprastai išsaugant tą tautinio religinį identitetą ir išlaikant tas katalikiškas vertybės. Bet atgavus Lietuvai nepriklausomybę, misija išlieka ta pati. Bet kokia ta misija? Misija yra dvasiškai sustiprėti tautai. Tauta turi išgyti. Tas genocidas kaip liga, jinai paveikė suaugusius, kurie gal daugumoj neperdavė tų vertybių jaunimui. Ir jaunimas augina dabar savo šeimas. Tai yra didžiulis be galo uždavinys išgyti tautai dvasiškai. Tai dabar norėčiau pakviesti į prisiminimą pasakyti mūsų garbės direktorių Audrį Bačkį.
Lietuvoje, kuris labai gražiai viską apibūdina, sveikindamas lietuvių katalikų religinę šalpą. Gindamas lietuvių, sakėt, katalikų lietuvių religiją šalpą 60 metų. Man kaip tik šiais metais 60 metų kunigystė, tai matote, yra palyginimas labai gražus. Jau kelias ilgas nueitas ir gali, manau, katalikų šalpa pasidžiaugti tą, ką nuveikė. Ir gimdama, ji buvo, tai gimė tikrai iš tos nuoširdaus solidarumo ir meilės lietuvių žmonėms, kurie jautė Amerikos lietuviai. Manau, kad iš pradžių labai prisidėjo kunigų vienybė. Tai buvo iš kunigų tas gimė, paskui pamažu išsiplėtė ir pasirinko ne tik tai ieškoti paramos su taip kenčiantim žmonėms, sakykime, tada man sunki laikai buvo, neįmanoma, ar iš Sibiro grįžusius, ar tai kur kenčia tėvynai. Tai labai sunku buvo įeiti už geležinės uždangos, tai darė kanarą, bet buvo tokie kaip bandymai daugiau. Ir didelis lūžis buvo, kai atsirado ir Lietuvių katalikų bažnyčios kronika ir galėjo tada labiau žinoti, pažinti, kas daros Lietuvoje ir konkrečiai jau nustatyti prioritetus. Aš manau, kad Lietuvių katalikų šalpa, kaip kiekviena šalpos organizacija, katalikiška turi tris dalykus minti. Pirma, reikia melstis už žmones. Solidarumas kyla iš meilės. Ir tas buvo labai jaust anksčiau, kai kentėjo bažnyčia, kai buvo persekiojama bažnyčia Lietuvoje, kai žmonės kentėjo, tai buvo tikrai daug maldos, ypač Amerikos lietuvių parapijose. Tikrai nuolat ragina melstis ir padėti konkrečiai, kiek įmanoma, tai knygoms, tai religinėms reikmenims ir panašiai viską daro. Knygos, kai buvo uždarausia ir maldaknygės ir viską nieko neturėjo. Tai pasidarė antras punktas šalia maldos, tai sakyčiau, informacija kitiems. Nelaikyti savo, bet plačiai paskleisti. Čia pasitarnavo Lietuvių katalikų bažnyčios kronika, duodama tikrų žinių. Ir tada pasuko katalikų šalpa į tą naują lauką informuoti. Informuoti viešos komunikacijos priemonės. Ne tik lietuviškas, bet ir Amerikoje ir visam pasaulyje. Tas buvo labai gerai pasitarnavo kunigas Kazimieras Pugevičius, kuris tais laikais jį pažinojo, jis buvo Baltimore, kaip tik radio ir televizijos vyskupijos atsakingas. Tai kai jis prisijungė prie to katalikų šalpos ir ten darbavo, tai jis pasuko į tą liniją. Informacija, komunikacija, kad pasaulis žinotų, kas daros. Ne tik Amerika, bet ir pasaulis ir padėti. Ir padėjo tada Vatikano radio piniginę ir kitoms priminti toliau. Tai dabar po nepriklausomybės naujas dalykas yra tik tai pagalba žmonėms. Ir yra prioritetai, kiek aš suprantu, nustatyti ypatingai jaunimui, žiūrėti, kaip formuota nauja karta, kuri neturėjo jokios, sakyčiau, religinės formacijos. Anksčiau jų tėvai ten, nei spaudos, nei katalikiškų knygų, nei nieko ten į tą pusę. Ir tikrai džiaugiaus, kad remia ir komunikacinio priemonės. Tai aš galvoju apie Bernardinus, galvoju apie mažąją studiją, apie tos visas, kur labai reikalinga ta veikla Lietuvoje šiandien. Ir aš linkiu, kad ir toliau tas testus, bet kaip išlaikyti tos tris punktus, iš vienos pusės ta malda. Čia yra šaltinis, tam nenutrūksta. Mūsų solidarumas neturi būti tik žmogiškas, turi būti iš artimo meilės. Mes mylim Lietuvos žmogų, mylim tą bažnyčią, norim jiems padėti. Ir labai gražu, kad Amerikos lietuviai tai išlaikė per tiek metų. Antra komunikacija, tai
supažindinti, o trečia, tai konkrečius darbus. Aš būdamas arkivyskupas labai daug gavau pagalbos, ar tai būtų stovyklam, ar tai būtų tikėjimo šviesos, kurią neįgaliųjų draugijom, ar tai būtų įvairiom jaunimo organizacijom ar iniciatyvom. Ir tikrai dėkoju Šalpai už visą tą. Ačiū Šalpai, dirbti toliau. Ir nusatykit savo prioritetus, taip kaip popiežius Pranciškus daro, rodydamas mums visiems kelią. Ačiū kardinolui Bačkai už gražius žodžius. Jis mūsų yra garbės direktorius Šalpos. Tai kaip matot, iš tikrųjų reikalinga be galo daug pastangų ir gražių iniciatyvų, kurios nuteiktų tam bendro gėrio tiesos, krikščioniškų vertybų skleidimui bei pažinimui. Tai iš tikrųjų nėra ligoninės, ane, tai tokiam dvasiniam tautos išgyjimui. Bet kaip sesutė Elena sakė, yra Šalpa. Ane, yra Šalpa, kuri kai Dievo įrankis tą vykdo ir atlieka tą misiją tarnaujant tautai ir bažnyčiai jau 60 metų. Tai tas yra labai, labai, labai gražu. Prabėgus per 60 organizacijos metų ir pasikeitus daugeliui direktorių ir aukotojų, geradarių, ta misija išlieka ta pati, svarbi. Ir ne tik svarbi Lietuvai, bet ir jos išeivijai. Tai ačiū iš tikrųjų, kurie aukojat, kurie atsiliepėt į mūsų metinį žiniaraštį, kurie skelbė žinią apie Šalpą. Mūsų visa socialinių tinklų informacija, kurioje skelbiama, yra viskas mūsų svetainėje lcraid.org. Ir kviečiu visą laiką prisijungti, pasižiūrėti, yra dedami visą laiką nauji projektai ir informacija, kurie renginiai, kurie vyksta. Tai jeigu net ir turit amerikiečių draugų, pasakyti trumpai, kas mes esam, ką mes vykdom, kokios programas mes remiam. Turiu minutės pristatymą, kuris labai gerai pristato, ką Šalpa veikia dabar. Ačiū, kad jūs skyrėt laiko pasiklausyti apie Šalpą. Esu dėkinga visiems, kurie aukojat ir kaip kardinolas kvietė melstis ir kad ta malda iš tikrųjų yra labai galinga ir didelė, tai kviečiu ne tik aukoti, bet ir melstis, kad Šalpa ir toliau gyvuotų, stiprėtų ir auktų. Tai reikalingas iš tikrųjų mūsų visų bendras indėlis ir savanoriškas indėlis. Ne tiek, kaip anksčiau krauti konteinerius, ne, bet sakau, Šalpa yra Dievo įrankis. Tai kai jūs aukojat Šalpai, tai veikit per Dievą, padedami visom šitom veiklom, organizacijom ir iniciatyvom. Tai aš, atsidėkodama, norėjau, kad jūs išeidami galėtumėt pasiimti apyrankę arba rašiklį su Šalpa ir medalius, kuriuos matysite, tai labai įdomu, man sesutė Ignė atsiuntė. Sako, aš turiu čia savo, gal kur nors panaudosiu. Tai man iškart mintis kilo, aš tai panaudosiu, aš atvažiuoju į stovyklą, aš pasidalinsiu. Medalis įkurtas minėti Lietuvos krikščionybę 600 metų jubiliejų. Tai mes minim 60 metų, o medalį 600. Tai gal kai Šalpa minės 600 metų veiklos ir mes turėsim savo medalį, bet dabar tai vėlai kviečiu pasiimti
jau antikvarinis medalis, tai kai matysit, tai išeidami kviečiu, mielai pasidalinu. Ir jeigu gal kas turit klausimų, tai mielai atsakysiu. Bet žinau, kad jau laikas tuo į vakarienę, tai kaip, jeigu kas turit, prašom, kokių kilo klausimų per paskaitę. Jie daugiau išalkė yra dvasinio gyvenimo. Aš matau. Prašau. Pagrindė, suprantu, fondas renkate aukas, jūs paskui duodat pratę, įvertinę prašymus ir paskaitį Lietuvos pinigus, ar ne? Tai ne tik visas Lietuvoje, kad dėl ko sakau Lietuvoje ir Išeivijoje, remiamos iniciatyvos yra ne tik Lietuvoje. Remiama Romos kolegija, Švento Kazimiero kolegija Romoje. Šita stovykla ir kitos stovyklos Amerikoje, per visą Ameriką, kur vyksta. Draugo laikraštis, Vokietijoje mes kiekvienais metais remiam vasario 16-osios gimnaziją. Tai yra daug tokių iniciatyvų, šiemet net kreipėsi iš Niderlandų stovykla. Žodžiu, jie sužino apie mus ir, sakau, apie iš viso pasaulio. Ar galite pasidalinti, kokiom sumom per metus jūs paskaitėte pašalpos? Suma yra labai, labai įvairi, nes vis tiek yra fondas, kuris priklausomai nuo palūkanų dydžio ir priklausomai nuo kokie yra metai ir kiek mes gaunam prašymų. Tai iš tikrųjų negaliu tiksliai atsakyti, nes tas yra labai vyrauja. Anksčiau būdavo vienaip ir vienais metais kitaip. Čia priklauso nuo kokia ekonomika, pandemijos įvykiai, viskas susideda į vieną kubilą, tai tas labai sunku nustatyti tiksliai, nes tai yra labai vyrauja. Apytiksliai, overall, aš žinau, šalpa yra jau nuo pat per 60 metų išskyrus virš 22 milijonų dolerių paramos. Tai toks lamsam yra žymiai ir dar daugiau. Tai tas skaičius yra didelis. Tai, kaip sakau, yra labai vyrauja, yra priklausoma nuo kokia yra ekonomika, kokia yra situacija šalyje, kaip pandemija ypatingai paveikė. Tai per pandemiją šalpa iš tikrųjų padėjo kunigam, skyrė paramą, buvo situacija per pandemiją labai sunku buvo, kaip kuriom parapijom, mažesniem vyskupijom, kaip Vilkaviškio ar kitom, kur visiškai bažnyčios buvo uždarytos, žmonių visiškai nebuvo, kai buvo mažų kaimelių kunigam buvo labai sunki situacija, tai šalpa skyrė paramą tiem kunigam. Tai aš manau, kad visi išalkė labai, tai tik ačiū visiems uždėmesi. Ačiū labai, Jūratė, kad mus pamalonino savo buvimu. Ir ši savaitė yra šita, nukentėjusi nuo tos šalpos, reiškia, nuo tos nuomo. Šiais metais mums buvo skirti 2000 dolerių, mes prašėme daugiau, mes paprastai galime mažiau negu prašom, bet mes kasmet tobulinam savo prašymą. Vis atrodom didesnį elgetos ir kaip nors gražinam jį. Bet taip, kad ta suma iš tikrųjų auga pamiški. Ir mes tikimės, kad kuo toliau tuoj tobulės, kad mes gausim pilną sumą, kur prašom, reiškia. Nes mūsų biudžetas yra toks, kuris, reiškia, mes jau šitą prašymą iš jūsų, reiškia, prašom pinigų jau kokie 5 metai. Ir kasmet mes šitą savaitę, reiškia, baigėme visuomet su šiuo kitu likučiu. Tai mes, vienu žodžiu, tuo atžiūrėjom, mes esam finansiškai labai responsible dabar. Ir vienu žodžiu, mes norim tai rodinti. Bet tikrai už jūsų paramą, tikrai esame dėkingi ir be jūs tikrai būtų šita savaitė vargingesnė ir negalėtų kai ko padaryti, ką jis tenkėsi padaryti. Ir mes, mūsų reiškia, šitas uždavinys yra, tarp kas reiškia vyresniųjų švietimas. Reiškia, it's adult education, kaip mes ją suprantam, kad suaugę, reiškia, tie, kurie iš mūsų vis dėlto nėra gavę per visą savo šitą mokslinį ir kitą ar dar per pasiruošimą, ir mes bandom tą reiškia, tarpą kaip nors sumažinti. Ar tai būtų apie savo tikėjimą, ar tai būtų istorinio atžvilgių, ar lietuviško atžvilgių, ar kultūrinio taip pat, reiškia, nes tas yra taip pat dvasios menas. Nu ir be abejo, reiškia, mes visi šią savaitę šiek tiek atsinaujame ir mišiom, ir kitais, vienu žodžiu, bet galimybės yra didelės. Pavyzdžiui, užpernai mes galėjome pasikviesti kunigą Vitkų iš Lietuvos, reiškia, jėzuitą, nors mes atsiprašėm pranciškonų, kadangi jie šventė daug didesnį jubiliejų ir mes jį pražiūrėjom. Mes pranciškonam vienaip kitaip, eventualiai, reiškia, atsilyginsim.
kad už jūsų šitą paramą mes tikrai esame dėkingi. Ir mūsų knygelėje rasite, kad mes, jūs ir kiti mūsų rėmėjai yra, reiškia, be abejo, taip jau featured. Ir mes labai didelį ačiū rodom ir sakom, kad mes už tai labai dėkuojam. Ačiū jums didelis, tikrai. Sakau, galite apsilankyti mūsų angliškoje svetainėje, yra daugiau informacijos ir nuotraukų. Yra www.lcraid.org. Tai kviečiu visus apsilankyti, sekti informaciją, sekti projektus, kuriuos mes remiam. Ir ačiū už tai, kad leidot man dalyvauti ir atvykti čia pas jūs. Galėtų atsistoti, kas turėjo reikalų su religinė šaupa arba jūs darbais. Jūs tikrai mielai kviečiu, kurie norėtų pasisakyti, nes iš tikrųjų yra žmonių, kurie daugiau galėtų gražiai papasakoti ir atsiminimais ir faktais, negu aš. Aš esu tik tai paprastas žmogus, kurie renku ir klausinėjau šitų žmonių, kurie tikrai kaip sesutė Elena prisidėjo su Bronika, kur yra, žinau, žmonių, kurie prisidėjo tikrai fiziškai prie pakrovimo konteinerių ir visų kitų dalykų. Tai jeigu kas norėtume tarti žodį, labai mielai kviečiu. Jeigu norit, žinai, nu, 10 sekundžių, ne? Aš turėjau gali vedinti, bet informacijos centrui buvo pasamytas įsteigti Vašingtono skyrių ir dirbo nuo 84 iki 90 metų galo. Ir tai buvo mano brangiausi profesinio gyvenimo metai. Tai tik tai. Ačiū jums. Šiandien tarpinė daugiau direktorių, jeigu neklystų šalpos direktorių, ar buvusių, ar kitų. Ar Andriau gali juos, reiškia, pirštų parodyti, arba paprašyti atsistotų? Prašau? Tai direktorius. Ok, tai vienas direktorius. Sylį buvusi direktoriai. Prašau, kas dar, ką dar pažįsti, kas į tarpę buvo? Aš, taip. Jūs turėjau sakyti, kad užsiūrėjau, kokią kartą būsų. Taip. Čia ir kvektoras. Taip turbūt antras turėtų labai daug ką papasakyti. O, aš dirbau šalpoj nuo 85 metų iki 93 metų. Aš dabar visi esame, dirbau vos studentas universitete, mano laikui dirbau su kronikos platinimu ir kritiniu organizavimu. Ačiū, Andriu. Aš nežinau, man pasiseks pakankamai gerai kalbėti, pasakyti. Bet pamatyti? Taip, matau, aš žinau tikrai. Bet kai mes stovyklavom Neringos stovykloj ir man buvo 12-14, kiek metų tai seselis vedė skaitymo būrelius. Ir mes rinkomės ir kažkiek laiko skaitėm kroniką. Ir aš atsimenu tais jaunais metais, kaip man paliko įspūdį, kad tą, ką mes turim ir seselės puoselėja, ir mes įmišęs ir mūsų tikėjimas brendo toj stovyklai, kad Lietuvoje žmonės į tokį pavojų save, savo šeimas dėjo, kad laikyti jų tikėjimą, jų šeimų tikėjimą. Ir aš stebėdavausi, kaip mane tikrai intrigavo ir paliko įspūdį, kaip tie šaltiniai, kaip sužinojo, kas vyko tokioj ir tokioj klasėj. Ir koks mokinys ar jo šeima, kuri lankė mišęs, kaip buvo nuskriausti, kaip tas tinklas vykdė ir kiek žmonių dėjo save į pavojų, kad išlaikytą tikėjimą. Paliko didelį, didelį man įspūdį kroniką. Ir aš žmogu, kad ir kitiems. Ačiū, Monika.
Tikrai, man pačiai atrodo, tikrai iš tikrųjų turėtų į Gineso rekordų knygą. Pogrindyje veikusi knyga leista 17 metų. Ne? Vien tik tai tas faktas, tai atrodo, vau, ar tas įmanoma? Tai, bet tas iš tikrųjų įrodo, man asmeniškai įrodo, kad lietuvių tauta gali nuversti kalnus. Ir iš tikrųjų Dievas ir meilė Dievui lietuvius jungia. Tai vien tik tai tas faktas, kad mes galim būti tokie vieningi, kaip mus jungia Dievo meilė, mes neturim to pamiršti. Net ir šiom dienom iš tikrųjų mes galim tą pritaikyti. Nes yra tikrai dienų, kai kurios atrodo skaldo mūsų tautą, ne, bet pasižiūrėjus atgal, vau, kaip kurie projektai, kaip mūsų vienijo. Mes aukojo žmonės, kaip Monika minėjo, savo gyvybę, šeimos gyvybę. Jeigu tave pagauna ir tavo visą šeimą tremti į Sibirą, tai iš tikrųjų ta yra neįkainuojamas indėlis tautai. Yra kiekvieno lietuvio, kiekvienas lietuvis turi kažkokį tai šeimos narį, senelį, protėvį, kuris kažkuo yra prisidėjęs, kažkuo čia mūsų genuose yra. Mes turim tą, manau, įvertinti ir kai žinai, kad jis yra, jį tiesiog reikia išjudinti. Bet su Dievo pagalba yra viskas įmanoma. Kaip kardinolas Bačkis sako, tam jautėsi malda. Ir tas iš tikrųjų užtvirtino, nes kaip atkreipti dėmesį, sesutė Elena lygiai tą patį kalbėjo. Jie nežinojo, kas kokį video daro, ir nei sesutė Elena, nei kardinolas Bačkis. Ir jie būtų tą patį pasakę, tas labai jautėsi, ta visuotinė malda. Reiškia, lietuviai susivienijo melstis už kažkokį tikslą. Ir jis sako, tas be galo jautėsi. Tai vau, mes aš kaip pagalvoju, tai ok, dabar trūksta kunigų, tarkim, Lietuvoje, tai jeigu gal mums reikia tiesiog susivienyti ir melstis už kažkokią intenciją, arba melstis už Lietuvos tą vieningumą. Ir aš kviečiu melstis už šalpą, nes šalpa yra Dievo įrankis. Tai tikrai, mes galim pasimokyti iš istorinių faktų. Ačiū, mes plačiau paminėsim Lietuvių bažnyčios kroniką kitais metais ir turime keletą užsakytų jau paskaitų. Bus tieši jūsų pirmos malonins, atvykdami, mes galėsit tuo pasidžiaugti, kaip tas viskas veikia. Tai labai ačiū ir einam sodintis, nes be duonos irgi nebūsim.